Žinai, kur mes galėtume nukeliauti? Mes galėtume nukeliauti iki fontano. Jeigu Trevi. atsimėm, Trevi fontano. Puikiai. Ten yra viena vieta, kur man labai labai nepatinka. Vienas patogiausių būdų keliauti Romos mieste yra metro. Vienos dienos bilietas kainuoja 7 eurus, o su juo galit važiuoti tiek metro, tiek autobusu. Mūsų kelias veda tiesiai į Koliziejų, o kad kelionė neprailgtų, aš mėgstu visą laiką klausyti savo muzikos. Wow. Kol kas plano, ką veiksiu Romui, neturiu, tačiau internetas traukinyje puikus, telefonas po ranka. Šiais laikais susiplanuoti savo maršrutą vieni juokai. Labai gerai, kad keliaujant bet kur, internetas visą laiką po ranka, tai sutaupo daugybę laiko, pavyzdžiui, įsigyjant bilietus internetu.